Seniai, seniai, toli, toli buvo atrastas užburiantis žiemos receptas. Jums jį atskleisime. Įdedame skaitmeninės televizijos magiškų įspūdžių, pabarstome šviesų laidinio interneto stebuklais. Viską gerai išmaišome ir mėgaujamės Baltikum internetu bei skaitmeninę televiziją tik už 48 litus per mėnesį. Visą sutarties terminą Baltikum užburiantis žiemos receptas. Antradienio gruodžio 17 dienos laidoje. Kėdainių krašto kultūros premija įteikta 25 metus muziejuje dirbančiam Rimantui Žirguliui. Po euro remonto Smilgos upelyje sužvejotas rekordinis kiekis padangų. Vienišiems seneliams, skanaudami maltiečių sriubos, kėdainiečiai suaukojo beveik 400 litų. Kėdainių krašto kultūros premija paskirta 25 metus muziejuje dirbančiam ir didžiąją dalį šio laikotarpio jam vadovaujančiam Rimantui Žirguliui. Už kultūrinį bei švietėjišką darbą su krašto žmonėmis ir ypač jaunimu, už naujų originalių kūrybos ir kultūrinės veiklos formų įgyvendinimą, už daugybę projektų, edukacinių programų, konferencijų, leidinių ir straipsnių mūsų krašto istorinėmis ir kultūrinėmis temomis. Pats nominantas atviravo, kad daugumą darbų nuveikti padėjo darnus ir kūrybingas muziejaus kolektyvas, o gausų sveikintojai ir bendradarbiai pažymėjo, kad Rimanto Žirgulio dėka muziejus tapo išskirtinę kultūros įstaigą, atitinkančią išrankiausio lankytojo poreikius. Na tai reiškia, abikas abionės tokį vertinimą, pripažinimą ir mano kolektyvo darbo ir veiklos, tas labai džiugina ir tai yra labai didžiulė garbė ir kartu įpareigojimas. Aš manau, kad mano ir mano muziejaus nuveikti ir veikiami darbai labiau atskleidžia Kėdainių istoriją, jos tą įvairovę, galbūt įdomumą, didingumą, kartais tragizmą. Tai manau, kad dėl to Kėdainiai yra įdomesni, patrauklesni ir tie atminties ženklai, kurie mūsų iniciatyva atsirado yra Kėdainiuose, jie, manau, kėdainiečius primena, kokiame mieste gyvena ir kokiame istorinėme kontekste, o atvykusiems žmonėms parodo, kad Kėdainiuose gyvena ne banalūs, ne primityvūs žmonės, o tie, kurie prisimena savo istoriją, vertina ir puoselėja. Rimantas Žirgulis Kėdainių krašto muziejuje dirba jau 25 metus, ketvirtį amžiaus. Ir iš jų net 21 jau yra muziejaus direktorius. Ir jam būnant direktoriumi iš tikrųjų pasikeitė ir visa Lietuva, pasikeitė Kėdainiai, pasikeitė ir Kėdainių krašto muziejus. Pirmiausia, muziejus persikėlė iš Žemaitės gatvės į Karmelitų vienuolyno. Buvo atidarytas ir sutvarkytas Radvilų mauzoliejus, sutvarkyti sarkofagai. Restauruota ir pritaikyta kultūros reikmėms žydų sinagogai, kurtas daugiakultūris centras. Renovuotas 1863 metų sukilimo muziejus Paberžėje. Iš tiesų tai yra be galo svarbus dalykai, nes ir paveldo objektai, ir tose paveldo objektuose įkurtos įstaigos, kurios reprezentuoja krašto kultūrą, kurios pritraukia lankytojus. Pas mus vyksta daug tarptautinių seminarų, konferencijų, atvyksta turistai, atvyksta lektoriai. Na ir iš tikrųjų čia yra ir nuopelnas ir būtent Kėdainių krašto muziejaus direktoriaus, kuris iš tiesų nuolat pilnas idėjų, nuolat galvojantis apie tai, ką įdomaus naujo sukurti. Ir būtent imponuoja jo gilus istorijos išmanimas, nes žmogus nežinantis istorijos yra laikomas vaiku, o Rimantas iš tiesų, kaip ir jo gyvenimo kredo, yra, kad istorija tai yra alfa ir omega, tai jis to gyvenime ir laikas. Tradicinis, metinis ir ko gero pats svarbiausias renginys į Kėdainių krašto bendruomenį ir ypatingai kultūrininkams, todėl kad šiandieną yra įteikiama į Kėdainių krašto kultūros premiją. Na, turbūt jau visi žinome, kad premija inicijuota į Kėdainių krašto garbės pilietės Teklės Bružaitės nuo 91 metų yra įteikiama už ypatingus nuopelnus kultūrai. Ir džiugu, kad šią premiją šiemet komisija skyrė Rimantui Žirguliui, Kėdainių krašto muziejaus direktoriui, muziejininkui, kultūrininkui.
Prieš porą metų ES projekto lėšomis tvarkytas Smilgos upelis pilnas šiukšlių ir padangų, kurias pasirodo čia sumetė ne netvarkingi kėdainiečiai, o upelių už milijonines lėšas tvarkė darbų vykdytojai. Po pavasario polaidžių vanduo padangas išplovė iš krantų ir užtvenkė upelį, tačiau nors ir buvo kreiptas į savivaldybę, tvarkyti šio vandens telkinio niekas nesuskubo. Tol, kol to nepadarė, parko seniūnaitijos seniūnaitis Ruslanas Linevas, pasitelkęs miesto seniūnijos darbininkus. Milijonai labai gerai, tik tai kada tos milijonus įsisavinama protingai, kada žmogus atlieka tą darbą sąžiningai, kada jis eina dirbti ir nori dirbti ir su tikslu, kad ne tai, kad paimtų greičiau tos pinigus, o išvalyti iš tikrųjų tą upelį, kad mūsų miestas būtų švarus ir gražus. Tai pagalvokit dabar kelių šimtus metrų atstumą, čia jau priekabą padangų ištraukiau iš upeliuko, sparnų, galužgalių, bačkų, visko. Aš pats esu matęs, kaip čia jis buvo tvarkoma ir sakęs, ir kreipęsis, ir pykėsi su jais. Visos tos padangos ant kraštų, žemė užpila, žolytė užsėja, o pavasaris atėjo, ras viską ir nuplovė. Aš jau visą tą reikalą žinojau vasaros metu pavasarį, tik aš negalėjau, kadangi man darbas reikėjo man dirbti. O rudenį buvo aukštas vanduo ir nešvarus vanduo, vėlgi iš tai negalėjau. Tai laukiau, kol buvo toksai šaltukas, o čia kai 10 stuktelėjo, tada kryto vandenukas automatiškai skaidresnis. Ir, va, ir šiandieną va, paskambinau seniūnui, paprašiau, sakau, duok man 5 žmogiukus, padarysim čia tam upeliukę tvarką. Tai aš čia vienas nardau, turiu vat, meškerę, vat, kabliukas geras, ištraukiu aš. Vyram ant kranto, o jie paskui nuneša į krūvą. Bet turbūt ne tik padangų randa, atsakėt, ir stiklų yra, ir visokių, tai kokia čia situacija, va, būtent tam lakštingalų slėdžiui? Jeigu jūs matot, kad yra šiukšlės pilamos šia nuo šlaito, ir labai daug yra stiklinių tų bunkučių, būtent ant kapų, kada žmonės neša, ir paskui kažkodėl tai ne į konteinerius, nors konteineris ant kalno viršaus yra, o metamas tiesiai čia nuo šlaito, ir jisai nusiridenamas, o čia akmenim, kadangi yra išgrįstas posūkis, viskas sudūšta ir pilnas, aš va, pilni batai vandens nuo stiklų supjausti, tai mano batai. Tai kaip to žuvis bus čia, anksčiau žuvies daug būdavo žvejys, o dabar nieko čia nėra, kadangi čia šiukšlynas yra. Kaip sugalvojat, visgi tam reikia ir laiko, ir noro. Taip, Dudnuvėlė, susitvarkiau ir ją pastoviai reikia tvarkyti, kadangi yra ir negerų žmonių, kurie šiukšlina, tas vadinamus bambolius mėto, išgeria pasaiminę surenka. O čia nais, kaip ir sakiau, kaip tvarkė, aš mačiau, kad tvarkė nesažiningai, aš ir sakiau, kad bus viskas išplaunama pavasarį, bet nelabai kas šeima nekreipė dėmesį, padarė, pinigus paėmė, o viskas dabar išplaukė, kaip ir turėjo būti, vat pasiekmes ir tokios ir yra. Ir čia ne tik dabar, va, aš čia išrinksiu, va, čia dabar gražiai, sažiningai, bet to sekančiais metais, kada vėl plaus, išplaus, kadangi labai daug padangų, aš negaliu, kamazo ir traktorių yra po žemę, tai vat, bandysim su trosiu kiek traukti, kiek ne, gal sekančiais metais paskalaus, kad ištraukti. Ar jums už tai atlygina kas nors? Atlygina, gamta motina, duoda sveikatos, energijos. Ypačiam tik iš tikrųjų smagiau, kada eini ir švarų gražu, dabar įsivaizduokit, miesto centras ir Vikonda, per pat kur būna čia suvažiavimai įvairiausi, yra eini čianais ir vienos padangos šiukšlės, tai yra gražu čia. Maltos ordinas – seniausia humanitarinės pagalbos organizacija pasaulyje, įkurta daugiau kaip prieš 900 metų Jeruzalėje, o šiuo metu vykdanti projektus net 120 pasaulio šalių, kuriuose daugiau kaip 80 tūkstančių savanorių teikia pagalbą 5 milijonams skurstančiųjų bei ligonių, o taip pat nukentėjusiesiems nuo karo, gamtos katastrofų ar stichinių nelaimių. Maltos ordino Kėdainių skyriaus vadovė Aušra Vaidotienė džiaugiasi, kad prie šios akcijos prisidėjo ligoninės darbuotojai ir didžiulis būrys kėdainiečių, paukojusių senoliams 387 litus. Ši maltiečių akcija vyksta 20 Lietuvos miestų ir prisijungia Kėdainiai. Kaip mūsų moterų klubas, Aušra, tai esam Kėdainiuose Maltos grupė. Ir jau 4 metai šioje akcijoje dalyvaujam. O pagrindinis akcijos tikslas yra būtent skirtas tiksliniai grupė vienišiems seneliams. Tai būtent skirti jiems maitinimą. Nes maitinami seneliai ne tik tai 20 Lietuvos miestuose, bet ir visoje Lietuvoje. Labai džiugu, kad prie mūsų šios akcijos prisideda verslininkai. Pernai prisidėjo kavinė Grūdinė išvirė. Šiais metais labai džiugu, kad prisidėjo Kėdainių ligoninė.
ligoninės padalinys, tai jisai būtent ir išvirė mums tą sriubą. Mes tik tai sunešėm savo daržoves, tai labai norėčiau padėkoti jiems. Labai daug yra šiuo metu akcijų skelbiama. Tai vieni prašo paukoti vaikams, sergantiems ar taip su negale, bet pamirštam tą grupę žmonių, kurie patys pasirūpinti negali. Tai yra, jie lieka savo namuose vieniši ir socialinis darbuotojas tik aplanko į mėnesį kartą. Tai būtent labai gera iniciatyva, kaip mūsų klubas ir kitos bendruomenės prisijungia, tai ne tik tampa tradiciniu renginiu, bet ir jau lankomi kas savaitę tie seneliai. Yra. Net jungiasi jaunimas ir jisai, jaunimas klausia, kam reikia pagalbos, mes galim prisidėti. Tai net keturios merginos skambino 11-okės ir klausia, kas galėtumėm lankstinukus išnešiot. Tai aš manau, ta iniciatyva tai kilusi iš mūsų ir tikrai pritraukia daug ir jaunimo. Tos lėšos bus skiriamos, pervedamos į sąskaitą. O taip raginu kėdainiečius, tai būtent aukoti, nes ši akcija vyksta, kas gali telefonu paukoti arba tiesiogiai sąskaitą pervesti. Visa informacija yra www.maltiečiai.lt. O taip tai galima ir mobilių telefonų, visa informacija yra. Tradicinė kalėdinė sriuba nėra vienadienis renginys. Pagalbos vienišiems senoliams reikia ištisus metus, nes Maltos ordino savanoriai kiekvieną dieną lanko ir veža karštą maistą artimųjų pamirštiems, dažnai neturintiems ko pavalgyti ir savimi negalinčiais pasirūpinti seneliams, kurių Lietuvoje yra daugiau nei 1200. Tad kiekvienas geros valios žmogus gali paremti šią organizaciją, skambindamas ar siūsdamas žinutę trumpaisiais numeriais 1416 auka 2 litai, 1417 auka 5 litai, 1418 auka 10 litų. Paskutiniajame šių metų rajono tarybos posėdyje pritarta daugiau kaip pusšimčiui klausimų. Ilgesnių diskusijų sukėlė sprendimai dėl administracijos struktūros pertvarkymo, bibliotekų tinklo pertvarkymo, prioritetinių sporto šakų finansavimo bei turto nuomos uždarai akciniai bendrovei Kėdainių laisvoji ekonominė zona. 26-ųjų Kėdainių krašto kultūros premijos laureatu tapusiam krašto muziejaus direktoriui Rimantui Žirguliui skirti sveikinimai ir linkėjimai skambėjo ilgiau kaip pusantros valandos. Šias ir kitas naujienas rasite gruodžio 13-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kiek padangų iš Smilgos upelio praėjusią savaitę ištraukė verslininkas Ruslanas Linevas. Kaip paskutiniasias rungtynes sužaidė Nevėžio krepšininkai, kokius svečius sulaukė vaikų globos namų Saulutė auklėtiniai. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai aiškiai ir konkrečiai, sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Mums greitai 25. Ta proga mes ruošime. Ir pagaliau paruošėme jums ypatingą dovaną. Užsisakykite Baltikum skaitmeninę televiziją, išsirinkite teminį TV paketą ir 25 mėnesius žiūrėsite jį nemokamai. Baltikum. Dovanų maratonas tik prasideda. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai. Gruodžio 21-ąją, 11 valandą, Arnetų namuose tautodailininkės Reginos Banienės šiaudinių žaisliukų paroda Kalėdinė eglutė. Parodos metu bus kalbama apie eglutės puošybų skirtumus Kėdainių ir Klaipėdos kraštuose. Taip pat rodoma, kaip pasidaryti šiaudinius papuošalus patiems. Norintiems dalyvauti pamokėlėje, registruotis telefonu 8608-28545. Gruodžio 18-ąją 15 valandą daugiakultūrėme centre krikščioniško pilietinio veikimo forumo renginys. Dienraščio bernardinai.lt vyriausiojo redaktoriaus Andriaus Navicko naujos knygos Kelio bendryje pristatymas. Taip pat bus pristatyta konferencija gyvybės kultūros tema. Gruodžio 19-ąją 17.30 daugiakultūrėme centre Šiaulių valstybinio kamerinio choro polifonijų koncertas Advento muzika.
Bilieto kaina 10 litų. Kėdainių arena prieš kalėdas pakvies į krepšinio 3-3 varžybas. Gruodžio 22 dieną, sekmadienį, čia vyks antrasis šio sezono Pieno žvaigždžių Lietuvos 3-3 lygos nacionalinis turas. Šiuo metu turi komandos kovos dėl 1600 litų prizinio fondo ir daugybės rėmėjų prizų bei kalėdų senelio dovanų. Tarp varžybų bus surinktas ir ne vienas konkursas dalyviams bei žiūrovams. Komandos gali registruoti 4 žaidėjus, o registracijos anketą rasite internetinėje svetainėje. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso – muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.